Sveiki, mėlyjei. Su jumis šiandien aš, nutriciologas Jonas Damkus, kalbėsiu apie nuostabų, stebuklingą mūsų mylimą M-kvasą, sukurtą daktaro Šablino iš Buriatijos. Jau matau, čia daug prisijungę. Padėkit, prašau, pliusiukus, kas esat gaminę M-kvasą. Norėčiau sužinoti, ar čia yra iš mano senų. Taip, vienas, matau, yra. Dar vienas. Taip, gerai, smagu, bus man palaikymas. Ir taip, šiandien pavadinau ne vien tik tai paskaitą, bet ir pamokėlė. Paskaita, pamokėlė, todėl, kad daugiau kalbėsime apie praktinius dalykus, ne tiek apie informaciją, kas liečia technologijas ir M-kvasą. Galit rasti ypatingai rusų kalbą daug informacijos. Kas norit ir anglų kalbą galit rasti, dabar va skaidrę atidarysiu. Čia publikacijos M-technologijų galit pasižiūrėti. Daktaras Šablinas pradėjo M-kvasą gaminti Baikalam vienas pavadinimu. Kas domėjosi sveikų augalų auginimu, labai gerai žino šitą preparatą. Negalėjo jo anksčiau sertifikuoti, kad būtų galima kaip kvasą naudoti jį, tai sertifikavo kaip trašą, todėl kad šitas preparatas tinka tiek mūsų žarnynui, tiek ir geram sveikam dirvožemiui, kad užveisti gerą mikroflorą ir ta mikroflora pagamintų visus mikroelementus ir mūsų daržovės užaugtų tokios, kad turėtų pilną paketą 90 mikroelementų, kuriuos galėtų perduoti ir mums. Kaip matom, čia daktaro Šablino apdovanojimai. Dar sekančią skaidrę parodysiu taip pat irgi va, apdovanojimai jo. Kas norėsit, pasidomėsit giliau. Daktaras Šablinas dirba taip pat onkologijos srity, nuo seno buvęs onkologas. Ir dabar šiai dienai aš važiuoju mokytis į Maskvą, pas jį kas du mėnesiai atvažiuoja į Maskvą iš Buriatijos, iš Ulan Ude. Ir aš taip pat stengiuosi kiekvieną kartą nuvažiuoti, tobulintis, gauti patirties. Todėl galbūt šiandien ir turiu teisę kalbėti apie M-klasą, nes esu ir, va, kaip matom, čia yra daktaro Šablino oficialus puslapis ir aš esu čia, kaip matom, va, parodytas oficialus DST terapijos konsultantas. Kas tai yra DST terapija, nekalbėsim šiandien, mūsų tema yra klasas. Tai va. Taip. Visą šitą pamokėlę paskaitą padalinau į 5 dalis, kaip etapais galima išnaudoti visas M-kvaso galimybės. Kaip matom, pirmame etape, tai siūlau pradėti visiems nuo pirmo etapo, neperšokinėti, todėl kad reikia įgauti patirtį dar pirmame etape. Kaip jį pasigaminti, kad jis puikiai veiktų, gerai atsigautų iš miego, nes šitam koncentrate, M-kvaso koncentrate, tos mikrobakterijos visos yra miegančios ir jas reikia pažadinti, tam reikalinga maždaug 4-5 dienų. O toliau, kaip matom, antras etapas praturtyti M-kvasą beržų sulą, klevų sulą, avižų nuoviru, šviežim sultim, uogom, žalių sultim, ten mes kalbėsim atskirai. Smulkiau, trečiame etape praturtinti kvasą jau kažką tai konkretaus neskyščio formai nuleidus marlėje į stiklainio dugną. Ketvirtas etapas, kada mes galim kažkokias tai pripjaustyti stiklainį daržovių, vaisių, uogų ir apipilti kvasų ir taip išsirauginti daug visokių
įvairių skanių patiekalų raugintų. Ir penktame etape jau su svarliu marlėje nuleidus į stiklainio dugną mes galim tada rauginti nuodingas vaistažolės, nu kabutėse reikėtų nuodingas čia rašyti, jis stiprias vaistažolės tokias, bet ten sąlyga jau yra, tada reikia į kvasą dar įpilti pieno išrogų, tam, kad pastiprinti visą šitą procesą. Jums reikėtų vat, turėti tokių priemonių. Geriausia, aišku, naudoti va šitą stiklainį, todėl, kad yra kranelis, nereikia jo kilnuoti, pilstyti, nes jeigu vat, naudojam šitą stiklainį, tada apsipilsto kraštai tiesiog nepatogu kiekvieną kartą vis valyti, nes jeigu tai yra saldumo, tai pat kipti pradeda. Paprastu atveju galima naudoti ir šitokį indą, jeigu nedidelį kiekį daryti kvaso. Patogus tom, kad neapsilaisto, bet nepatogus tom, kad yra mažas. Ar naudojamas dar va toks šildytuvas, pas ką yra temperatūra žemiau 20 laipsnių, tai su tuo vadinamu išmiego bakterijų atsigavimu, tai problematiškai yra, gali pirmą ten atsirasti pelėsis, jūs galite ir nepadaryti kvaso, išpilsyti į paprasčiausią. Tai tam yra labai geras va toks šildytuvas, arba jeigu naudosit kažkur tai patalpa, kur yra šildomos grindis arba statyti radiatorius, tai yra nepatogumas tuo, kad kažkur tai toli nukištas tas kvasas ir tiesiog prie jo taip dažnai neprieisit, bus nepatogu, pamiršit jį, ar pamaišyt pamiršit, ar atsigert pamiršit tiesiog. Tai tas padėkliukas labai gerai, kad jūs galit naudoti jį tiesiog jums patogiausiai vietoj. Va, čia svarelis toks, tokį aš naudoju, jūs svareliu galit pasižiūrėti parduotuvėje, ten gal nusipirksit kokį kitokį, bet kiek aš esu per daugybę metų ieškojęs, tai va šitas svarelis man geriausias, todėl kad mažai tuščios vietos, o daug gryno stiklo, nes kitko naudoti negalima, todėl kad bakterijos ten sugraužė, jeigu, sakykim, akmenį ten įdėti, tai ten tas kalkės tarpus tarp granito tuos išgraužė, ten sugadina kvasą. Metalą taip pat ardo nerudėjantį plieną, jeigu aukštos kokybės galima naudoti, bet jis turi būti aukštos kokybės. Tai geriausias, patikimiausias dalykas tai yra stiklas. Va ir maišeliai reikalingi. Bus maišeliai iš marlės tam, kad įdėti šitą svarelį ir kartu ten toliau mes mokysimės, žiūrėsim, kaip tuose etapuose ten, kur reikia nuleisti į dugną vaistažolius. Taip, va, tai pirmas etapas, kaip pasigaminti kvasą. Ko jums reikia? Jums reikia turėti koncentrato. Miegančio koncentrato, iš kurio iš tikro labai taupant galima pagaminti 60 litrų geriamo kvaso, apie toną galima pagaminti laistymui į daržą. O netaupant, nu, tai kaip kam išeina, bet maždaug šitą 30 ml koncentrato kiekį pilam į 3-4 litrus. Ir jeigu nugersim ir paliksim trečdalį, kad būtų pratesimui toliau, paskui vėl dapilsim ten vandens, tada mes pagaminsim po 3-4 kartų to kiekio nugerimo, reikėtų vėl dapildyti. O 3-4 kartus mes tiesiog dapilam saldaus vandens ir taip atnaujinam kvasą. Tai va, toliau, kaip pasigaminti kvasą, toliau einam. Tai turime pirmą šitą koncentratą M kvasą ir M kurungą toliau reikia turėti, tam, kad dadėti papildomai simbiotinių bakterijų, bifidolakto bakterijų, kas labai jau netoleruoja šitą pieno baltymų, visiška alergija yra, tai šito rekomenduočiau nedėti,
nes pačiam kvase nėra, pieno baltymo iš vis nėra. O šita tie, kas gali, kas toleruoja, kam nėra problemų, tai labai gerai būtų įdėti tam, kad būtų bifidolakto bakterijos, kad pasidaugintų. Ir kaip matom, pirmas punktas, antras punktas, ir toliau mums reikalingas medus, kaip maistas mikroorganizmams ir vanduo. Tai va, ir mes jau galime gaminti. Nu, aišku, turim turėti stiklainį, vienokį ar kitokį, jeigu reikėtų šildymui. Ir va, užpilam, padarom ten, aš receptą jums duosiu čia dabar smulkiai ten į receptinius dalykus. Va, receptas bus, duonokit, ne čia, bet čia receptas, galit jį išsisaugoti. Kaip matom, į 3-4 litrus supilam svaponėlį, įdedam maždaug 5 šaukštus medaus, aišku, be didžiulio kaupo 5 šaukštai, su tokiu lengvu kaupeliu. Bet iš pradžių rekomenduotina daug medaus nedėti, jeigu tai bus tokie didesni su kaupu šaukštai, tai geriau 3 tada, neperdykit per daug, todėl kad ten antiseptiniu medžiagų yra medui ir trukdo atsigauti bakterijom. Nu ir va, kaip sakiau, dedam 10-15 tablečių M-kurungos ir suplam visą šitą flakonėlį. Visą tai gerai išmaišom, paliekam šiltoj, bet tiesioginį saulės spindulių patalpoj. Geriausia 25 laipsnių temperatūra yra pati geriausia. Jeigu dedat ant palangės, dabar kai saulės daug, tai būtų gerai uždėti kokį nors juodą maišą ar juodą medžiagą. Na, kiekvieną dieną reikėtų pamaišyti ir kas antrą dieną maždaug pridėti po 3 šaukštus medaus. Ir jau pajausit, kad atsiranda rūgštelė, maždaug po 4-5 dienų jau tas raugas subręs. Pradėkit gerti, kaip jums patinka. Aš geriu jį rūgštesnį, kad to saldumo nebūtų, bet pačioj pradžioj, kas dar neragavė, ten labai jau to rūgštumo nenori, tai dar gerkit truputį anksčiau, kol dar jis yra toks, turi saldumo, medaus saldumo, kol dar yra skanus. Vertingesnis jis yra, aišku, rūgštesnis, geriau ir rūgės. Truputį paskaitysiu, ką čia rašot. Darius rašo, prieš 2 dienas padariau, dar neragavau. Jurgita rašo, ar galima bus pasižiūrėti. Taip, įrašą darau ir įkelsiu jį, galėsit pasižiūrėti. Taip, rekomenduotina gerti apie 6 mėnesius, įrodyta, kad imunitetas silpsta ir ligos atsiranda nuo organizme sukauptų toksinų. Geriausiai toksinų suardo ir išveda šis raugas, taip pat užsidina didžiulės gerųjų bakterijų kolonijas, išstumdamas blogasis. Tai čia būtų kalba apie pirmą etapą, pasigaminti tą raugą. Kaip sakiau, kol kas ten į antrą, trečią ir ketvirtą ar penktą etapą neikit. Pirmą reikia išmokti ir gerai įsitikinti, kad visa tai veikia, visa tai gavusi, kvasas gerai dirba, bujojasi. Jeigu su mentele pamaišysit, tai pačiam tam pikė bakterijos, kai dirba, tai netoks šniokštimas vyksta, arba ausi prikišat prie stiklainio ir girdit, kaip ten traška. Visas veiksmas vyksta. Kaip pradeda jau tas traškėjimas ir šniokštimas mažėti, va tada jau galima gerti. Na, galima ir anksčiau, aišku, bet šiaip geriau, kaip sakiau, kuo rūkštesnis, tuo sveikesnis. Uh,
Kas čia klausė Ramūnas, kaip atsiranda toksinai, kodėl jie atsiranda. Na, čia yra ne šios dienos tema, gal apie tai nekalbėsim, nes labai išsitęs, aš nespėsiu visko jums pasakoti. Taip, tvarkoj, pirmą etapą mes jau aptarėm. Receptą, va šitą, matau, turit, kas spin screen galit pasidaryti. Arba galėsiu išsiųsti jums elektroninius paštus, paėmęs šitos receptus. Daug medžiagos išsiųsiu jums iš šitos pamokėlės. Na va, antras etapas. Praturtintas M-kvasas. Dabar žiūrim, kas mums čia reikalinga. M-kvasas, koncentratas. M-kurunga, taip pat 10-15 tablečių ant 3-4 litrų. Medus, jeigu jo trūksta. Va dėl ko, jeigu jo trūksta? O dėl to, kad, sakykime, jeigu naudosim saldžią klevų sulą, tai tiesiog to saldumo užtenka, kad bakterijos ten turėtų kuo maitintis ir galėtų daugintis ir ten viską visą savo veiklą vykdyti. Jeigu beržų sulą naudosim, jau to saldumo neužteks, tada truputį reikia dadėti medaus. Bet per daug nepersistenkit, nes yra taip, kad kuo daugiau medaus įdėsit, kuo saldumo daugiau, tuo vėliau paskui, jeigu nespėjate išgerti, jis suatsties. Ir kai suatsties, tik peržengia tokią pH ribą, kada jau jo reanimuoti nebeįmanoma. Šiaip tai galima reanimuoti. Aš dažnai, kada išvažiuoju į kelionę, kur nors palieku savo kvasą neprižiūrimą, tai parvažiavęs jį, jeigu galiu, reanimuoju, o jeigu ne, tai tada tenka jį išlaistyti į daržą. Atskiedus vandeniu gausiai. Va, avižų nuovirą, taip pat aš receptą jums toliau duosiu. Avižų nuovirą galit padaryti įpilti vietoj vandens šviežias vaisių, uogų, žolių sultis. Ypatingai dabar metas yra labai geras dilgėlės garšvas kiaupienės mažytės rinkti, su sulčiaspaudė išspausti jų sultis ir va, supilti čia į kvasą. Ten, aišku, jau saldumo nėra, tai tada jau medaus reikės dadėti truputį, kad būtų saldumo, kad bakterijas galėtų vystyti. Ir matysit, kaip akivaizdžiai matosi, bakterijos suvalgo šitą pigmentą ir kvasas šviesėja ir jau galite jį tada gerti. Ba, įvairių kompotų, uogienių, antpila, tiesiog mano galva, tai kompotai ir uogienės yra nevalgomas dalykas, o šitaip, šito būdu perdirbu su M-kvaso bakterijom, galima jas ir sunaudoti. Tiesiog tą kompotą atskiedžiat gausiau vandeniu, nukošėt per sitelį ar per marlę, kad atskirti tą tirštimą. Tirštimą galite išmesti, nieko ten gero nėra, viskas yra jau skistime ir va, tą skistimą visą supilat į kvasą. Ir pamatysit, kaip bakterijos jį ten suvalgys. Tai pažiūrim, ką dabar čia rašom. Rašot jūs. Ramūnas rašo, ar M-kurungoj ir M-kvasė skirtingos bakterijos. Taip, skirtingos bakterijos. Toks yra geras palyginimas, kad M-kurunga tai būtų kaip armijoje generolai, o M-kvasas tai kaip kareiviai. Tai vienas be kito negali gerai kariauti. Tai jau sujungus visą tą į krūvą, tai visą gaunasi visą armiją. Ir gerai sekasi kovoti prieš visas blogąsias bakterijas. Taip, Eglė rašo, nupilus stiklinę reikia dapilti vandens ar gaminti vis naują. Čia variantų daugybė visokių. Galima nupilti stiklinę ir nieko nedapilti, vėliau dapilsit, kai ten, sakykime, 3-4 stiklinės nupilsit, kad kiekvieną kartą nedapilinėti. Aš savo praktikoje darydavau visaip. Būdavo, kad aš
ten keletą stiklainių visokių, vat kada rauginu, pasidarau vieną stiklainį atsiskiedęs vandenį su medum. Ir iš katros stiklainio nupyliau, ten dapilu, kad visada būtų pilnas. Tai vienas variantas yra. Kitas variantas, ten nugėrus šitą kažkiek tai dapilti, bet kiekvieną kartą pridyti medų ir ten terštis vargo savo prisidaryti, tai nėra patogu. Gali tiesiog nusipilti tą pusę arba du trečdalius nuo išrūgusio kvaso nusipilti į kitą stiklainį gėrimui, o į šitą, kur vyksta veiksmas, dapilti saldaus vandens su medum ir va, veiksmas vyks toliau, rūks toliau, o jūs šitą, kur nusipylėt, galėsit gerti. Taip, Ieva rašo. Kokie virškinimo procesai vyksta, kai išgeria raugo prieš gyvulinį maistą, kiti teigia, kad bakterijos tik augalinį maistą atvirškina, ar augas padidina skrandžio rūgštingumą. Ne, kaip tik viskas tvarkosi savaime, namas statosi nuo pamatų, kaip žinom. Koks jis bebūtų, didesnis, mažesnis, gražesnis, mažiau gražesnis, bet pamatai yra labai svarbus. Taip ir mūsų organizmui labai svarbus yra žarnyno darbas, o M-kvasas tai padidina labai reikšmingai mūsų žarnyno veiklą. Šiaip aš nenoriu išsiplėsti čia tą temą, todėl, kad, kaip sakiau, pavadinau aš mokėlė paskaita, tai daugiau galit pasiskaityti, yra labai daug informacijos internete apie tos dalykus. Toliau, Ieva, kokios apskritai bakterijos M-kvase, ar tai žemės bakterijos, jie saugu vartoti vaikams? Taip, vaikams nuo pat mažumės, kuo daugiau vaikai išgers, tuo sveikesni bus ir tuo mažiau sirgs. Ypatingai, jeigu gavę yra antibiotikų, tiek vaikai, tiek suaugę, tai suardamos antibiotikais yra beta gemolizinis streptokokas A grupės ir žmogus praranda savybę apsiginti nuo trombų, nuo onkologijos, nuo daugybė visokių dalykų negerų, nuo to pačių virusų apsiginti nebegali. O su M-kvasu mes šitą visas reikalingas bakterijas, mikrobus visus tuos mes atstatom. Taip, Egidijus, ką tik miške prisirinkom garšų ir dilgelių, o sveikinu šaunuoliai, išspauskit sultis ir pilkit į kvasą. Ramūnas klausė, kaip vyksta reanimacija. Reanimacija, jeigu ten su atstėjęs kvasas, tiesiog dapilu šitą su medum šilto vandens, maždaug dapilinėjau tokio 33 laipsnius padarau vandenį, kad ir sumaišius visą tai pakiltų, maždaug ten būtų 27-28 laipsniai bendras ir tada geriausiai kažkaip tai reanimuojasi. Bet jeigu atsiranda toks negeras prieskonis ir matau, kad veiksmas nevyksta, ir tada tiesiog, sakiau, tenka išlaistyti. O dažniausiai tai pavyksta reanimuoti. Taip, Ieva rašo, šios bakterijos išlieka organizme, ar reik visą gyvenimą gerti. Taip, išlieka, bet aišku, kuo daugiau gersi, tuo bus geriau. Taip, gerai, klausimai baigėsi, galim tada toliau tęsti mūsų antrą etapą, tą praturtintą kvasą. Va, kaip jau minėjau, beržų sula, klevų sula, vižų nuovera, šviežias sultis, žolių sultis, kaip dabar va, dilgelės garšvas, įvairių kompotų, uogienių antpilą. Taip pat mes tuo būdu praturtinam M-kvasą. Va čia avižų nuoviras, avižų nuovero receptas,
galit print screen pasidaryti, kaip jį gaminti, kuom ypatingas dabar tas avižų nuoveras, kad reikėtų praturtinti M-kvasą. Ten yra labai reikalingos anorūkso, ornitinas ir argininas va šitas. Jos suriša toksinus ir išveda lauk. Tiesiog jau su onkologiniais ligoniais yra išbandyta, kas eina į chemoterapiją, ypatingai geras yra šitas avižų nuovera gerti, bet dar geriau jį gerti supilus į kvasą perdirbus, kad bakterijos perdirbtų, jeigu ten yra glitimo kažkiek dar išlikę nuo pačių avižų, tai bakterijos ten viską padaro, sutvarko ir tas glitimas tokia stambia frakcija nusileidžia ant dugno ir bedaro savo negero darbo. Tai B grupės vitaminų kompleksas taip pat, taip pat šito būdu tikrai praturtintis. Dar vienas dalykas, kad avižų nuoviras pakelia oksidacinį ir redukcinį potencialą. Kas tai žino, kad tai yra labai svarbus dalykas mums. Man buvo pavykę pagaminti kvasą, nežinau, ar pavyks pakartuoti. Pernai metais oksidacinis ir redukcinis potencialas rodė -600. Jeigu kas žinot, ką tai reiškia, tai suprasit, ką čia kalba. Šiaip nesipėsim toliau apie tai, eisim pirmin. Arba jau čia, kaip minėjau, galim panaudoti ir šitą želmenis išspausti. Į sultis, tas sultis galim supilti, nes kad ir želmenų sultis yra atskiedus vandeniu, ne visiems skanu gerti. Petražolės va galim naudoti, ridikėlių lapus, dabar va dilgelės, garšvos, gisločiai, kiaupenių žiedų nėra aišku dar, bet kiaupenių lapų jau yra, jau mes jau irgi dedame salotas, taip pat jau naudojam. Taip, eisim į trečią etapą, pažiūrėsim dar klausimus. Ramūnas, jeigu išpjautas apendiksas, tada reikia vartoti pastoviai. Taip jau ten ta reikalingų, ateičiai reikalingų mikrobų sankaupos nėra, sandėliuko nebėra, aišku, tada tas kvasas yra dar geriau, kad jį naudoti pastoviai. Aš jau jį naudoju daugybę metų ir naudosiu turbūt visą gyvenimą. Kol kas man dar neatsibodo. Ramūnas rašo, buvau pasiekęs -750. O, fantastika. Jo. Jieva rašo, kvasas 3 litrai, tada virti 600 gramų avižų. Ar į vieną litrą avižų pridėti 2 litrus vandens. Tai čia skonio reikalas, galit kiek turit, kiek pasitgaminsit avižų nuoviro, tiek ir dapilkit, jeigu ko trūks, dapilsit vandens. Tiesiog, yra iš avižų nuovira, kai pilutą paprastai naudoju truputį ir medaus. Ten yra ką valgyti bakterijom, bet truputį medaus reikėtų įdėti, nedaug. Ramūnas rašo, geriau naudoti žalius kokteilius su malta žalia masė, o ne tik sultis. Ne, šiuo atveju ne, todėl, kad yra visi augalai, va čia kaip sulyginimą pasakysiu, kaip zuikis, gali pabėgti nuo vilko ar lapės, jeigu jis sveikas, nepersenęs, nesfragantis, jis gali pabėgti. Bet ką daryti augalui, kada jis negali pabėgti nuo to, kas nori jį suvalgyti? Tai kiekvienas augalas ginasi lektinais. Tai vat, kuom gerai yra kvasas, tuom, kad tuos lektinus mikrobai perdirba, sutvarko ir tie lektinai mum nebepadaro žalos. Ir visą efektyvumą, visi tie mikroelementai, visos medžiagos niekur nedingsta. Jų tik padaugėja ir jos pagerėja ir neišnaudoja mūsų audinių prigimtinius fermentus, neišnaudoja, susitvarko mikrobai ten patys ir mum jau
padaro labai gerą ir sveikatingą gėrimą. Taip kad ir, vat, ir žaliuose kokteiliuose yra prie tų pačių visų gerų dalykų yra ir tos apsaugos, yra ir tų lektinų. Taip kad daug efektyviau yra jos supilti į kvasą ir gerti bus daug skaniau. Taip, gėlė rašo, pasidariau pušų, raugo, vanduo, cukrus, spygliai, ar verta jį pilti dar ir kvasą. Tai būtinai verta, todėl kad užsodinsit gerų bakterijų, ten tikrai gerų, vertingų bakterijų, mikroorganizmų. O ką jūs ten padarėt, iš kas ten gavosi, kas ten apsigyveno, yra neaišku, geriau tikrai yra daug patikimiau yra šitą naudoti M-kvasą. Gamtos stebuklai. O, Rūtelė, labas vakaras, malonu jūs matyti. Tai į kvasą gali dėti su žalia masė gal. Jeigu, va, tai mes dabar trečiame etape apie tai kalbėsim. Rūtelės parodysiu, turiu padarę skaidrę, Rūtelės ūkį parodysiu. Vai sekundėlė. Va. Va, trečias etapas, kada mes galim praturtinti kvasą, neskystą formą, nu, vadinkim taip kietą formą, kad, bet kietą formą negali niekas būti pakilęs ir plaukyti viršui ir liesti su oru. Tai sugadins kvasą. Tai dėl to reikalinga jums turėti va šitokį svarelį, kaip sakiau, kaip minėjau, iš gryno stiklo ir marlę. Šitą svarelį įdedam į marlę. Aš paprastai iš marlės pasisiūnu pats, ten kažko ypatingai gražaus nereikia, galima ir su adata apsisiūti, bet šiaip man žmona yra pasiūvusi tokią rankovę, aš kiek reikia atsikerpu iš tos rankovės apsiūtos ir paskui su adata apsiūnu, kad tiesiog tas maišas nebūtų per didelis, kad nepakiltų, maišo galas nepakiltų į viršų ir nebūtų išlindęs nu, nesiliestų svorų. Tai va, tai kaip minėjau dabar trečiame etape, kas mums reikalinga. Reikalingas va tas kvasas, bazinis kvasas pasidarytas, kuriam reikia M kvaso, M kurungos, medaus, jeigu trūksta saldumo, ir mes va nuleidžiam, ką norim, tada į stiklainio dugną. Galim uogas nuleisti, nu, pavyzdžiui, aš sudaręs šeivamedžio uogas, labai stiprios, sveikatingos uogos, jų taip daug nepavalgysit, jos ten turi daug visokių dalykų ir kas gali vidurius paleisti. Tai, o šita sudėjusi kvasą, mikroorganizmai perdirba visą tą, kas mum yra negerai mūsų organizmui ir labai aiškiai matosi, kaip tas pigmentas tamsus, o ten pigmentas iš šeivamedžio uogų labai stipriai dažantis, senovėje darydavo, gamindavo dažus iš jų. Ir matosi, kaip kiekvieną dieną vis kvasas šviesėja, ir kaip jau tas pigmentas sumažėja, tada jau galima pradėti gerti. Tai va, tai uogas galima nuleisti į dugną, vaistažolės, šaknis, daugybė visokių sveikatingų, vaistingų šaknų galit nusipirkti ir vaistažolių parduotuviai. Rekomenduoju jedvygos žolės, labai gera kokybė išdžiovinta yra tiek ir tiek vaistažolis, tiek šaknis. Žievės taip pat galima naudoti, banano žievė, toliau mes kalbėsim, ten vaizdžiai parodysiu, banano žievės, mango žievės, ananaso, bromelainas, kad būtų. Miežių salyklos, va, taip pat esu naudojęs. Tai miežių salykla, kada supili, suvalgo viską, lieka tik tai šlamai, tik lobelė. Bet jeigu taip vat supilsit be maišelio, tai šitie šlamai visi pakyla į viršų ir trukdo pasigauti deguonį, nes visas tas procesas turi vykti su oru, tai yra aerobinis procesas, reikėtų tada dažnai maišyti. Bet kad nereiktų tiek vargti ir prižiūrėti, geriau tada šitą miežių salyklą supilti va į maišelį ir nuleisti į dugną.
Taip, pažiūrim dabar klausimus. Ramūnas rašo, žalioj masėje daugiau maisto bakterijoms, daugiau dauginasi, todėl kvasas gaunasi stipresnis. Labai teisingai, tikrai, tikrai efektyvesnis, stipresnis. Taip ir aš ir rašau, praturtinti M kvasą. Eglė, kur pirkti šios koncentratus, pabaigoj pasakysite. Nuorodą pridėsiu. Va. Čia galite pasispausti aktyvę nuorodą ir ten rasit, galite užsisakyti, įsigyti. Bus jums dabar atsiųsta paštu ar kurjeriu. Taip, Egidijus, Ramūnas turbūt norėjo pasakyti, kad į kvasą pilti ne sultis, o jų sublenderuotą masę. Taip, Egidijau, tai mes dabar atėjom į trečią etapą, kada vat, šitas... Žolės galim jas sublenderuoti, galim, kas neturi blenderio, tiesiog su žirklėm sukarpyti, sudėti į maišelį ir nuleisti į dugną. Va tai čia šitas būdas. Dabar tam trečiame etape mes kalbam apie tą būdą, kada naudojam svarelį ir marlę. Galiu, bet kažko nepasijungi, Rūtelė, dar kartą bandysim tada... Tuoj sekundėlį aš jūs, jeigu mane girdit. Tuoj pasakysiu, kada jungtis. Va dabar jau galėtumėt jungtis. Nepavyksta, turbūt. Nu, ką darysi, ką darysi? Negaišim. Gaila. Ramūnas, reikia prašymę dar rašyti, kad ne tik povimo procesus, bet ir paleidžia rūgimo procesus. Taip, Ramūnai, daugybė, tai visko neaprašysi, dėl to aš ir nesileidau šiandien ten į visus tuos aprašymus. Čia vien tik tais apie tai galima atskirą paskaitą skaityti, bet aš noriu šiandien daugiau į dėmesį kreipti į pamokėlę. Taip, Sonata, kiek laiko galima laikyti pamerktą turinį? O labai geras klausimas, taip. Maždaug aš po 3 savaičių ištraukiu tą maišelį, visą kvasą perkošiu, kad būtų ir estetiškai, netgi kartais ir dažniau darau, bet maksimum 3 savaitės daugiau laikyti nereikėtų. O kad estetiškai švariau būtų visus tuos metabolitus apačioj nusėdusius ten visą tai nukošiu, jau ne per marlę, bet tokią tankesnę medžiagą naudoju, natūralią. Ir išplaunu šitą marlę su svareliu, ten neatidarau, bet tiesiog patekančiu vandeniu šiltu, išplaunu visą tai, išskalauju, išmaigau gerai ir vėl atgal įdedu. Žiūrint ką, kai kurie dalykai ten, kai kurios žolės ten juos reikia pakeisti, bet dauguma tai... užtenka išplauti. Taip, Ieva klausė, įdomu būtų išgirsti jūsų klientų patirtis pasiekimus. Jo, taip aš norėčiau, kad Rūtelė prisijungtų. Bet nežinau, kodėl čia man taip nepavyksta dabar. Rasa, vartoju nuo rudens iki dabar. Taip, Rasa, pabandysiu jumis pajungti. O, taip, Rasa, taip matau jau jumis. Kalbėti galit?
Taip, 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 va, paklausiu mikrofoną. Nu, tai pasidalinkit savo įspūdžiais. Tai įspūdžiai tokie, tiesiog labai skanus gėrimas. Kiekvieną kartą, kad turiu galimybę prieš kiekvieną maistą, maždaug, nu, pusvalandį ateinu į virtuvę, pradedu gaminti, pirmiausia, išgeriu kvapą ir toliau gaminu, bet pasiekimai, nu, kas yra pasiekimai? Esu graži, laiminga, kokių dar pasiekimų, virškinimas puikus. O kokie tie pasiekimai turi būti? Nu, nežinau, tiesiog gerai jaučiuosi ir tiek. Nu, tai fain, tai jums pavyko, jums klausimų nėra, pavyko, o jūs į kitus etapus, kaip aš dabar pavadinau, etapais perėjot, ar tik tai kvasą gamino? Aš kvasą, o kas, ne, aš ne viską, ne nuo pradžios girdėjau, kokie yra etapai. Nu, antras etapas, tai kada mes kažką įpilam į kvasą vietoj vandens, nu, tai, sakykime, avižų nuovirą, sultis, ar kompoto nukošė, ar uogienė nukošė, antpilą padarė. Tai... Ne, tiesiog atidėti įdedu, bet įdedu tai ananaso, tai, vat, kaip sakė, žolelių kažkokių, tai kas būna medų, visą laiką naudoju medų, tai tiesiog labai skanukai grikių medų būna. Bet kažko tai vietoj vandens, ne, aš pagrindą vandenį naudoju. Atnaujino, atšviežino. Ir vat, kaip po paskutinės stovyklos šitos Deivio, po Deivio stovyklos pasidariau naują. Mhm. Naujai, įpyliau to kvaso koncentrato, o paskui tiesiog paėmiau atskirai užraugiau naują. Bet šiaip tai aš netgi vat, praeitą kartą aš tiesiog atnaujindavau, jis puikaus skonio ir... Nu, tvarkoj, ačiū Rasa, kad pakalbėjai. Ir puikiai savybė, o sakau, kas tie pasiekimai, nežinau, imunitetas geras, ligų neturiu ir laiminga gyvenu. Nu, tvarkoj, ačiū Jums. Ačiū. Na, kol kas. Tai pavyko su Rasa pasijungti, labai fain. Dar norėčiau ir su Rutelė kaip nors, kad pavyktų pasijungti. Dar kartą bandykim. Rutelė, bandykit jungtis. Ar jūs čia? Alio. Nu, nėra. Turbūt tada einam toliau. Egidijus, man kažkaip rusiškas šito gėrio pavadinimas kvasas rėžė ausį. Nu, tiesiog, kaip daktaras Šablinas yra pavadinęs, mes taip ir vadinam, kad savų pavadinimų neuždėti. Tai būna taip. Ramūnas, aš truputį kitų mikrobų dauginimo būdus. Mhm. Imunitetas, virškinimas, energija. Jėva, Ramūnas naudojo. Jėva, Ramūnas, jūs turbo raugą darot. Ramūnas, darom. Taip, Jėva, kiek kartų galima atnaujinti? Tai maždaug, Jėva, apie 3-4 kartus tą turi, ten, sakykim, jeigu 3 litrai stiklainis, tai 3-4 kartai, tai maždaug apie 10 litrų, kai nugersi, tai reikėtų truputį atnaujinti ir M-kvaso koncentrato truputį šliukštelti ir keletą tablečių atnaujinimų įmesti. Rasa, sakykime, kada tai yra gira. O, galima vadinti gira. Taip, gerai, tada apie trečią etapą su svareliu marlėje nuleidžiami stiklainio dugną uogas, vaistažolės, šaknis, žievės, miežių salyklą jau mes pakalbėjom, galime žengti tolyn. Ai, tai dar tada apie papainą labai labai reikalinga mums fermentą,
va čia tam etape, kada mes nuleidžiam, tai tiesiog papaja galim saldžią patys suvalgyti, arba galim sultis išspausti, sudėti į kvasą, supilti. Žievę galim panaudoti į marlę sudėję ir nuleisti į dugną. Pagaminsim labai gerų fermentų. Papainas, kaip matom, mums labai reikalingas, kad skaidytų baltymą. Papainas labiausiai vertinamas už gebėjimą suardyti infekcinių ligų toksinus tame tarpe ir stabligės. Papainas daug kur naudojamas, ten virškinimui labai reikalingas, tai mes galim jo pasigaminti su kvasu keliais būdais. Ananasas, vat, kad bromelainą pasigaminti, taip pat labai mums reikalingas fermentas, kuris skaido riebalus, baltymus. Ypatingai bromelainas gerai yra atnaujinti mūsų utilizuoti senas ląstelės, išvesti iš organizmo, mums to bromelaino kaip ir trūksta vyresniam amžiai, kad oda pagražėtų ir visi organai atsigautų. Daugumai maisto papildų bromelainas naudojamas vaiša nasų paimas. O mes čia galime pasigaminti patys M-kvasę. Tiek va išspaudę sultį supilti arba žievelę sudėti į marlę ir nuleisti į dugną. Va, pušų eglių spyglius taip pat galim ten su dviem būdais išspausti sultis, supilti į kvasą, galim sublenderuoti, kaip va čia kažkas minėjo, tada sudėti visą masę į maišelį ir nuleisti į dugną, galim tiesiog, jeigu neturim blenderio, su žirkliam sukarpyti ir sudėti į marlę, nuleisti į dugną. Va, topinambus taip pat galim panaudoti tokiu būdu. Nambus patarsiu, kaip kad nereiktų ten plauti, kažkaip tai skusti, ypatingai aš su šepečiu, aš turiu šepečiu, patekančiu vandeniu, juos nušveičiu ir du variantai, galima supjaustyti ir sudėti į maišelį, galima į sulčiaspaudę sudėti, išspausti sultis ir sultis supilti į kvasą, jeigu norima, dar galima tas išspaudas taip pat į marlę nuleisti į kvasą. Nu va, ir ketvirtas etapas, kada mes galim kvasų užpilti kažką. Nu, sakykim, pradėkim nuo to, ko mums reikia. Kaip matom, M-kvasas koncentratas, tos pačios tabletės, medus, maistas mikroorganizmams, medus reikalingas, žiūrint, ką mes ten dedam. Jeigu trūksta saldumo, tai mes tada galim dadėti medaus. Jeigu jo netrūksta, tada jo nededam. Jeigu ten mes pridėsime ananaso gabaliukų, tai tikrai jokių būdų medaus nedėkit, nes taip to saldumo ten per akis. Va, ir kaip matom, sekantis M-kvasu užpilti tas daržovės. Tik reikalas tas, kad mums reikalingas tada kažkas toks uždėti va čia ant viršaus, prispausti, kad neiškiltų į viršų. Tiesiog tas svarelis prispaudžia žemyn ir visada ten turi būti kvaso skysčio viršui daugiau. Ir va tokiu būdu mes galim daržovės, vaisius, uogas rauginti. Man labai patinka obulius. Aš obulius kaip užraugiu ten spalio mėnesį, tai tuose stiklainiuose, paskui parodysiu jums savo ūkį rauginimo, tai tuose stiklainiuose dar kvaso ir nekeičiau. Na, būna, kada nuimu kažkiek obolių, kad būtų vėl pilnas, tai dapilu šviežaus kvaso, o kada perkraunu pilną obolių, nebėra to kvaso, kur dėti, tada jį nupilu iš ten, truputį nupilu, kad tilptų oboliai. Tiesiog tas pasikeitimas kažkiek minimaliai vyko, bet tikrai minimaliai. Ir tokiu būdu mes daug ką galim, čia labai platus yra pasirinkimas ten, kaip ir tie ūkininkai, kurie viską raugiam, taip ir mes čia galim namuose viską raugti tokiu būdu, užpildami ir burokėlius,
labai fainai burokėliai gaunasi. Apie burokėlių raugą galim čia paskaityti. Yra geros informacijos. Šiaip internete pilna tos informacijos susirasit. Tai va, ir obolius, uogas, ir vaisius, viską mes galim tokiu būdu tam ketvirtam etapė rauginti. Tai, pažiūrim klausimus dabar. Sonata ir papajos sėklas labai skanus kvasas gaunasi. Nu, nebandžiau, negaliu pakomentuoti. Papajos sėklas. Rasa rašo, ananaso žievelė tinka. Taip, ananaso žievelė yra, va ten yra pagrindinė klodai brunelainų ir yra ananaso žievėjai. Ir dar geriau, kad ananasą, jeigu naudojate, tai jį naudokit nepernukosi. Tai va, iš parduotuvės, kai parsinešat, užmerkit jį į šaltą vandenį, kokią parą laiko, kad jis išmirktų visi tie purškalai, kokie ten buvo naudojami, kad numirktų. Ir tada galit nupjaustyti žievę, sudėti į maišelį ir su svareliu nuleisti į dugną. O patį ananasą galit suvalgyti, galit užpilti su kvasu ir parauginti truputį. Dar skaniau, man tai labiau patinka raugintas. Nėra toks saldus. Ramūnas, reikia pažymėti, kad visus reikiamus vitaminus, fermentus, baltymus ir taip toliau sintezuoja gerosios bakterijos, todėl gyvulinio maisto nebereikia. Eglė, mažesnis stiklainis su vandeniu slėgiui puikiai tinka. Nelabai supratau klausimą, mažesnis stiklainis su vandeniu slėgiui puikiai tinka. Visa tai neturi būti uždaryta. Žinokit, kad turi būti su oru visa tai. Ir dar geriau, kad į dieną kartą pamaišyti. Ir dar geriau tą, ką kišat į kvasą, sakykim, ten kažkokią mentelę medinę, turėti ją atskirą, kad nebūtų jin plaunama su jokiom plovimo priemonėm. Geriau jin būtų atskira tam skirta. Sonata rašo, žalius burokėlius, o gal apvirti tiktų rauginimui. Tai net kaip tik geriau būtų, nes su apvirus jau ten daug gerų dalykų sunaikinsit, termiškai apdoruodama, o dar geriau būtų žalę naudoti, jis bus daug sveikesnis, efektyvesnis. Rita rašo, ar galima rauginti miksą, ar atskirai kiekvieną daržovę. Nu, jeigu tva dėl skonio pažaidimui, tai manau, kad miksą galima daryti, bet Borisas Bolotovas aprašo taip, kad geriau mono rauginimą visą, geriau daryti mono. Į vieną vietą geriau dėti vieną ir jį vartoti vieną. Remintis Boriso Bolotovo akademiku. Sonata rašo, tai gal supjaustyti gabalais didesnį burokėlį. Maždaug pjaustyti tokiais kubeliais, kaip gero nykščio dydžio kubeliais, va, ir tokius kubelius sudėkit. Taip, gerai. Va, galim pasižiūrėti pagal reitingą turtingiausi fermentais produktai. Va, kaip matom, bananas stovi pačiam priekyje, tai banano žievę fermentavimui naudokit, va, į maišelį sudėkit žievę, kaip ir ananasą, kaip sakiau, pasirinkit tokį nedanokusį geriau parduotuvėje, dar biški kraščiukai, kad žalumo rodytų, kad nebūtų niekur įdaužta, jokių dėmelių nebūtų. Ir parsinešus parą laiką šaltam vandenį numirkykit ir tada va, nulupkit žievelį maždaug nykščio dydžio tokiais gabaliukais supjaustykit, sudėkite marlį ir nuleiskite dugną. Papaja taip pat, kaip minėjau, galite žievelę panaudoti. Ananasą taip pat, mango taip pat. Iš esančių va, česnako galit pasidaryti. Česnaką tik reikėtų jau rauginti pagal Borisą Bolotovą su rauginės 3 mėnesius. Labai geras gėrimas gaunasi. Bet efektyviau būtų, jau čia reikėtų jį priskirti prie tų
penktame etape mes ten visokias stipės vaistažolės, tai gal prie tų priskirti, tai truputį būtų gerai dar įpilti ir pieno išrūgų. O va, salyklas, kurį galima taip pat naudoti, esu daug kartų daręs, kaip sakiau, supilti maišelį, geriau, kad tie lūkštai neplaukytų viršui. Bruknės uogas. Taip, tai ką, ateinam į penktą etapą. Pažiūrim klausimus. Gėlė rašai geri įvairiausius kvasus, tai vandenį dar gert ar ne. O jau čia kaip norit. Bet vandens irgi gerai atsigert. Rima rašo, topinambai su daigeliais ar betinka naudojimui. Nu, geriau ne, geriau be daigelių. Tai, penktas etapas. M kvasė rauginti nuodingas kabutėse vaistažolės. Vėl tas pats, M kvasas koncentratas, M kurunga tabletės, medus, jeigu reikia dėl saldumo bakterijos, kad turėtų maisto. Ir va, su svareliu marlyje, nuleidusi stiklainio dugną, rauginti nuodingas vaistažolės, M kvasą praturtinti pieno išrūgomis. O būtent tas penktas etapas ir yra, kad mums reikalingos jau čia pieno išrūgos. Maždaug bent jau trečdalį ar pusę, geriausia pusė būtų, kad pieno išrūgų būtų. O dar geriau, kad pieno išrūgos būtų išaugintos piene, kuriam buvo įdėta M kurungos. Va, kaip čia matome M kurunga, įdėti M kurungos į šviežią pieną, išrauginti, padaryti išrūgas ir tada supilti. Va, tam, kad patikimiau vyktų procesas ir nepadarytų žalos, ten, sakykime, tokia nežalė mauda, kad nepadarytų mums žalos. Pelyną galim, bitkreslę, gvazdikėlį, daugybę visokių stiprių žolių mes galim, ar česnaką pabūdų galim rauginti. Čia jau Boriso Bolotovo metodika, Borisas Bolotovas yra jau senai, yra išgarsinęs savo kvasus su ugniažulės. Ir jo poveikis yra visiems jau labai gerai žinomas. Visiems rekomenduoju ugniažolės raugą pragerti, jeigu įmanoma, bent kartą metuose. Pelyno pasidaryti, ugniažolės, kaip minėjau. Kaip noriu rutelę pajungti, bet kaip man čia dabar... Rutelė, parašykit ką nors, jeigu esat prisijungusi. Arba dar kas nors gal norėtumėt pasidalinti savo įspūdžiais, kas klasą naudojat. Parašykit man. Niekas neberašo. Va čia parodysiu dar kartą rutelės ūkį. Nu, rutelė, dar kartą pabandykim, aš jūs paspausiu. Nu, pas mane rodo, kad garsas pas jumis turėtų būti. Ar jums pavyksta? Nu, nepavyksta, nu ką darysi. Ieva, aš savaitę vartoju ir lygtais energijos daugiau, turbūt dėl raugo. Tikėkimės, kad jums gerai. Ramūnas, patarimas rekomenduoti kvasų vartojimą prieš pat valgymą bei užsigerinėti maistą bevalgant. Taip, parodysiu dabar savo ūkį. Va, čia mano
pelynas užrauktas dabar, čia ananasas, čia yra banano žievė sudėtas, čia yra ananaso žievės, čia obuoliukai mano va užraukti, kaip matom, nesenai dar raudonas spalva biški matosi, ir kaip matom, viršui va uždėtas svarelis tam, kad obuoliukai neišlystų. Sunata rašo, iš rudens pasniko stovyklos parsivežta jūsų kvasa, lyg ir su ugnežolė, geltonos ryškiai spalvos. Taip, taip, ugnežolės buvo. Taip skaniai geriau, kiekvienas gurkšnis aukso vertės. Tai va, pasidarykit, pamokinsiu, paskambinkit ar parašykit man. Dabar laiko yra, karantinė visi esam, galim skirti tam. Ir aš jums padėsiu, pasigaminsit pati ir galėsit vartuoti. Gėlė rašo, naudoju, labai padeda virškinimu, ypač tai, kai mažai skrandžio rūgšties. Ingrida, kur galima nusipirkti tokių stiklainių su kraneliu? O tai ten toj parduotuviai, aš dar kartą jums įdėsiu nuorodą. Toj parduotuviai, pažiūrėkit, rasite ten ir amkvasas, ir padėkliukai yra, ir stiklainių yra, ir galite apsirūpinti. Čia va matom nuotrauką iš mūsų ūkininkų, kurie viską raugė. Tai mes panaudodami M-klasą galime pasidaryti visokių raugintų produktų ir pasidaryti visą savo tokį va rauginimo ūkį. Taip kad ačiū visiems šiandien dalyvavusiems. Smagu buvo susitikti, stengsimės gal padaryti dažniau tų paskaitų, atsiųsiu informaciją visiems, pakviesim gal kitokių lektorių, kitokią temą pakalbėti, taip sekit nuorodas, kurias atsiųsiu, turėsit informaciją ir laukiu jūsų sekančios paskaitos. Ačiū Jums už dalyvavimą.